Labas, nepaslaptis, kad aš tikrai myliu Apple produkciją ir esu buvau jos fanų. Buvau labai smarkiai įsitraukęs į Apple visą ekosistemą, tačiau po biškutį Apple produktų skaičiu kitais. Kodėl? Apie viską šitame trumpame vloge. Viskas prasidėjo nuo iPhone'o. Tais laikais, kai išėjo pats pirmas iPhone'as, aš apie jį dar nieko nežinojau. Tačiau sekančiais metais, kai išėjo iPhone'as 3G, aš sužinojau apie jį ir aš pradėjau domėtis juo. Kas čia per telefonas, kas čia per kompaniją Apple, nes iki tol aš nesu apie nieko girdėjęs. Jeigu neklystu, tai buvo 2008 metai, tačiau tais laikais įpirkti iPhone'o turbūt niekas negalėjo apart verslininkų, nes jie kainavo kosmosą. Ir mano pirmasis iPhone'as būtent ir buvo iPhone 3G, bet tai buvo kur kas vėliau, kai jau buvo išleisti ir 3GS ir 4. Ir jeigu aš neklystu, kai išėjo 3GS arba 3GS, tada aš ir įsigijau. Iš tikrųjų, nebeatsimenu, iš kur aš gavau pinigų tam, nes tais laikais, kad ir metų senumo iPhone'as, jis vis tiek kainavo kosmosą. Prieš perkant iPhone'ą dar galvojau apie iPod, nes tuo metu ėjo iPhone'as ir lygiai taip pat atrodantis iPod Touch, bet visgi nusprendžiau tarp tų dviejų išsirinkti iPhone'ą, nes jis viską atliko tą patį, ką iPod Touch'as, tiesiog dar galėjai skambinti ir rašyti žinutes. Sekantis mano pirkinys buvo jau Anglijoje, labai norėjau išbandyti Apple produkciją ir įsigyti pirmąjį kompiuterį, tai įsigijau pirmą Power G4, man atrodo, Mac Power G4 ar kažkas tokio, užrašysiu kažkur čia taisyklingą pavadinimą. Tai buvo pats pirmas mano Mac'as, dar atsimenu, kad mokėjau už 200 svarų, važiavau per pusę Anglijos, kad jį parsivežčiau, pirkau iš žmogaus naudotą, tiesiog norėjau išbandyti, pažiūrėti, ar man lips ir patiks. Ir man visai patiko. Tais pačiais metais, po kurio laiko dar nusipirkau savo pirmąjį iPod Shuffle. Toks mažiukas be ekranėlio, bet man tik tiek ir tai reikėjo, kadangi aš dirbau kažkokiam tai iš Warehouse'ų berods Anglijos ir kad prastumti dieną man reikėjo muzikos, o iPhone'as buvo per didelis tam reikalui, tai nusipirkau mažiuką iPodą, dar įsigraviravęs buvau savo inicialus ant nugarėlės, nes tuo metu, kai pirkau, buvo galima tai daryti. Ir jau tuo metu turėjau 3 Apple produkcijas. Čia buvo, jeigu neklystu, kokie 2014 metai. Pamylęs Mac'ą, pamylęs iPodą, iPhone'ą, nusprendžiau pasinerti pilną galvą į Apple ekosistemą ir pažiūrėti, ką jie dar gamina. Kai važinėdavau į Daniją, buvau įsigijęs iPad'ą. Namuose turėjau Apple TV vien tik tam, kad žiūrėti filmus ne ant kompiuterio, ten 27 colio ekrano, kai galėjau tą daryti ant 1,5 metro ar 2 metrų, dabar net nežinau, colių televizoriaus Apple TV pagalba. Po to, žinoma, atsirado ir Apple Watch'as. Ir iš principo pasinėriau ant tiek smarkiai į visą Apple produkciją, kad net pradėjau pirkti smulkmenas, kaip pavyzdžiui Apple Magic Mouse'as arba Apple Magic Keyboard. Laikui bėgant, aišku, pradėjau atsinaujinau kompiuterį, atsinaujinau laikroduką, atsinaujinau klaviatūrą pelę, atsinaujinau Apple TV. Iš principo viską, ką turėjau, kas kažkiek metų pradėjau atsinaujinti į naujesnį ir naujesnį. Ir man patiko, man iš tikrųjų patiko ir vis dar patinka būti ekosistemoje, Apple ekosistemoje, tačiau pastaruoju metu mirus Steve Jobsui viskas pasikeitė. Kaip bebūtų gaila, Apple nebėra tokia, kokia jinai buvo. Aišku, vis dar atsiranda naujų produktų, kaip HomePod'ai, ausinės, tarp kitko pamiršau paminėti, Apple AirPods'ai taip pat pas mane yra. Ir žinoma, naujausias Apple produktas, tai yra Apple Vision akinukai, kurie kainuoja kosmosą ir aš negaliu jų nusipirkti ir išbandyti. Aš kaip ir galiu, bet mano principai neleidžia to daryti. Ir šiaip manau, tai būtų blogai investuoti pinigai, nes nemanau, kad aš išnaudočiau visą jų potencialą, to labiau, kad greičiausiai Europoje ne viskas ir veikia, ką siūlo Apple Vision'as. Ir žiūrint, ant kiek Apple kokybė pradėjo stoti, nebejudėti į priekį, mes tapom bandomaisiais triušiais, reiškia išeina naujas macOS'as, naujas iOS'as.
jis nėra neišdirbtas iki galo, reiškia, mes gaunam pilną bugų turinčią sistemą, kurią mes kaip bandomieji triušiai analizuojam, patys to nežinodami, siunčiam Apple rezultatus, jie iš to taiso bugus, na ir tobulina sistemą. Prie Steve'o Jobso būdavo taip, kol produktas nebus išdirbtas 100%, tol jisai nepasieks rinkos. Dabar to dėja nebėra. Na ir žinoma, visi kiti konkurentai taip pat labai tobulėja. Mano pirmas ne Apple produktas, kuris pakeitė Apple produktą, buvo Logitecho pelytė. Visų labai mylima ir išgirta Logitecho MX Master 3S. Ir iš tikrųjų, nuo pirmo prisilietimo aš įsimylėjau tą pelę ir lyginant ją su Apple pelytė, tai Apple pelytė slepiasi krūmuose. Ir iš patogumo rankoje laikymo, ir iš customizable, reiškia, mes galime kiekvieną mygtuką priskirti tam tikrus dalykus daryti, kiekvienai atskirai programai galime priskirti atskirai tos mygtukus, kad kažką darytų. Ir aplamai, ta prasme, šita pelė yra, šitą Logitecho pelę aš galėčiau pavadinti Magic Mouse, bet ne Apple suplotą blyną. Po to sekė ir su klaviatūra. Magic Keyboardą pakeičiau į Logitechą MX Keys ir labai džiaugiuosi, kad tą padariau, nes vėlgi kai kuriuos mygtukus galime customizinti, daug maloniau rašosi, man reikėjo papildomo skaičių bloko ir ta visa klaviatūra kainuoja daug mažiau negu Apple Magic Keyboardas, kuris turi, sakykime, irgi tą papildomą skaičių bloką ir, iš principo daugiau nieko ir nepasiūlo. Taigi, pirmieji pirkiniai buvo pelytė ir klaviatūra. Po to supratau, kad man yra nebereikalingas iPadas, nes iPadą naudojau kaip knygų skaitytuvą. Pardaviau jį, galiausiai supratau, kad man nebereikalingas ir Apple TV, nes dabar visi išmaniai televizoriai valdomi telefonu, tai aš iš telefono galiu paleisti ką tik tais noriu ir man nebereikia to Apple TV irgi išėjo į pardavimą. Na ir paskutinis naujausias mano pirkinys yra Garmino laikrodukas ir tai buvo vienas geriausių sprendimų, nes mane iš tikrųjų supykdė išėjęs Apple Watch 10. 10 metai iš metų eina Apple Watch'as. Nuo 1 iki 10 ir niekas nepasikeitė. Tas pats dizainas, galbūt kažkiek plonesnis, bet come on, rimtai, plonesnis, čia inovacija, neįdomu, kokius ten procesorius vidų dedat, kaip jis ten naujesnį procesorių turi ar daugiau RAM ar kažko. Tas pats laikrodis. 10 metų eina tas pats laikrodis. Come on, Apple. Rimtai. Tas dizainas, tas kvadratinis, užlenktais kraštais dizainas buvo įdomus pirmus 2 metus. 3 metais jau kažkoks, jau nebe tas. Ir aplamai, man visada laikrodžiai patiko. Aš visada mėgausi turėdamas gražų, gerą laikrodį. Ir man iš principo, kaip ir minėjau, pirmus porą metų gal buvo įdomus tas nestandartinė išvaizda, bet galiausiai aš norėjau grįžti prie apvalaus laikrodžio ir vis laukiau, gal Apple išleis kažkokį papildomą, kažkokį kitokį laikrodį, kuris bus apvalus ir taip, išleido tą ultra laikrodį, bet jis lygiai tas pats. Biški dizainas patampytas kažkas, bet tas pats, niekas nepasikeitė. O kaina jo kosminė. Ir įsigijęs Garminą, aš supratau, kad Apple laikrodžiai, kaip ir iPadas, kaip ir Apple TV, visiškai beviltiškas produktas. Aišku, dabar mane užsipūlys komentaras, ką tu čia nusišnekė, Apple laikrodžiai tobuli, ten viskas taip ir naip. Aš kalbu iš savo perspektyvos. Aš važinėjau, daug važinėjau iš tikrųjų dviračiais. Aš važiuoju kelias dienas dviračių. Ir kai man reikia Apple laikrodį krauti kiekvieną vakarą, čia jau yra bezabrazija, atsiprašau. Garminas laiko 4 dienas. Dabar gali sakyti, kas čia 4 dienas, kodėl tai tiek? Todėl, kad aš viską jame sujungęs, absoliučiai, visus matuoklius, visus sensorius, visus GPS-us, viską, ką įmanoma sujungti laikrodį, pas mane sujungta ir jis laiko 4 dienas. Aš su juo sportuoju. Čia yra Garmin Couch'as, treneris, virtualus treneris, kuris mane prižiūri salėje, prižiūri mano miegą, prižiūri mano dehidrataciją, prižiūri mano kūno bateriją.
Come on, čia yra tiek daug sukrauta, tiek visko daug ir aš viskuo naudojuosi. Apple nieko neturėjo. Nieko. Turi kažkokius ten tipo užsiėmimus, šūdo verti. Daugiau nieko neturi Apple Watch'as, ko neturėtų šitas laikrodis. O šitas laikrodis turi daug daugiau, negu turi Apple laikrodis. Tai visų pirma, dizainas. Visiškai mano širdžiai mielas dizainas, lyginant su Apple laikrodžiai. Baterija. 4 kart geresnė baterija. Nors jeigu, tiesą pasakius, Apple būčiau sujungęs absoliučiai visus sensorius, gal jis net paros nelaikytų man. Bet kokiu atveju, minimum 4 paras ilgiau laikanti baterija, kas man yra labai aktualu. Mygtukai. Vien tai, kad Garminas turi mygtukus, jau yra kosmosas. Aišku, skaisit, ir Apple Watch'as turi mygtukus. Tai, bet, Apple Watch'o mygtukai iššaukia. Kažką iššaukia ir viskas. Ir toliau vis tiek pirštų reikia naviguoti, nori tu to ar nenori. Garminas absoliučiai viską gali valdyti, net nepalietęs ekrano. Kodėl sakysite, tau tai aktualu? Todėl, kad važinėjant dviračiu, bėgiojant, plaukiant, nežinau, bet ką darant, kur yra šlapia, kur yra lietus, Apple device'ai, tiek iPhone'as, tiek Apple Watch'as pradeda šūdą malti. Žiauri malti šūdą. Apple iPhone'as, aš kai važiavau 300 km praeitais metais, išvis ten kosmosas buvo, bandai navigaciją judinti, nieks nesjudina, lašai krenta, pradeda meniu įsijunginėti patys, tiesiog važiuoji iPhone'u, matai kur važiuoti, įsijungia kažkoks meniu. Atrodo, kad kažkoks nematomas žmogus spaudinėtų mano iPhone'ą. Su Apple Watch'u lygiai tas pats. Pradalys, sušlapo ekranas, trinys smarkiai spaudyta, nieks nereaguoja nafik. Viską ant Garmino gali pasidaryti mygtukų pagalba. Shortcutai, tobulas dalykas. Kiekvieną mygtuką galiu priskirti. Kiekvieną pabraukimą galiu priskirti tai, ko man reikia. Pavyzdžiui, dehidratacija. Aš sakau, kiek aš išgeriu vandens. Pabraukiu iš kairės į dešinę, pažymiu, kiek išgeriu. Viskas. Pas nusistatei, kokias normas geri. 205 ml, 0,5 litras, nesvarbu. Pats viskas susivedai. Paspaudžiau vieną mygtuką, muzikos kontrolė. Paspaudžiau kitą mygtuką, timeris, kurį labai daug naudoju. Paspaudžiau trečią mygtuką, mano šios dienos programa visa, pasižiūrėti, ką šiandien sportuosiu. Garminas pats nusprendžia, kiek pakartojimų, kiek kartų, kiek priėjimų, kiek ilsėtis minučių. Viską jisai supranta pagal sensorių, pagal tai, kiek aš esu pavargęs, pagal tai, kiek aš išgėriau vandens, kiek aš mėgau. Oh my god, tai yra virtualus asmeninis treneris. Aš esu anksčiau sportavęs, aš žinau, kaip viskas vyksta, bet su Garminu aš pasiekiau rezultatus kosmiškai greitai. Aš nežinau, mane Garminas jeigu remtų, aš jaučiu taip aš nekėčiau. Aš dabar to bušniku, lyg mane Garminas remtų, bet manęs neremia niekas. Tiesiog aš esu įsimylėjęs šito laikrodį. AMOLED ekranas, tobulas. Taip susikustomaizinau savo laikrodį, kad atrodo, kad tai yra mano kūno dalis. Wow, nei vienas Apple produktas man netikė tiek malonumo, kiek šitas paprastas laikrodukas. Na ir pagrindinis dalykas Apple Watch'e, kas man nepatiko, tai Apple Face'ai. Tragedija. Dieve padėk. Galbūt Apple Watch Ultra šiek tiek turi kažką, gražesnio, sakykime, ne? Bet paprasti laikrodžiai, Dieve apsaugok, absurdas. Nieko nėra, jokio Apple Face'o, o atsisiųsti nėra galimybės. Yra Apple Store, kažkokie Apple Face'ai, bet jie veikia kreivai. Nei vienas neveikia taip, kaip turi veikti. Lagina, neįsijungia, užlūžta, šūdas. Čia nuėjus į Store bele kiek free, bele kiek mokamų, nerealūs Face'ai. Ir tūkstančiai jų. Kai Apple nieko. Iš visų, kas yra po defaultu, 3 gal. Ir tie 3 atsibosta. Ir jeigu esate pastabus, turbūt pastebėsite, kad labai daug apie Apple Watch'ą kalbu. Jo, iš tikrųjų, Apple Watch'as turbūt labiausiai pakeitė nuomonę apie Apple produkciją. Šiuo metu iš Apple turiu tik 3 dalykus. Ausinės, telefoną ir kompą. Viskas.
Tie 3 dalykai dar mano vertinimu tikrai neblogai, nors ausinės manau, kad irgi galėčiau pakeisti, turbūt yra tikrai geresnių ir už gerą kainą, ne, bet į tai kol kas nesigilinau. Telefono, kol kas dar niekas neišrado tokio telefono, kurį norėčiau įsigyti vietoje iPhone'o, lygiai taip pat ir su kompais. Linuxas man patinka, Windows'ų nekenčiu, MacOS'ą myliu. Ir pakeitęs laikroduką supratau, kad Apple tikrai nėra tokia fantastiška įmonė gaminanti tokius fantastiškus prietaisus, kaip aš maniau iki šiol. Taigi aš vis dar gerbiu Apple, bet tikrai kai kurie produktai nustojo augti, jie tiesiog sustojo kažkuriam tai laike ir nebejuda į priekį. O ten kažkoks naujesnis procesorius ar daugiau ramų, man, aš negaliu skaityti kaip kažkokią tai wow naują inovaciją. Deja. Ir pats blogiausias dalykas, tai nebeliko to one more thing. But there is one more thing. But there's one more thing. But there is one more thing. There is one more thing. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Tiesiog sukūriau šitą vlogą dėl to, kad tikrai nemažai klausimų susilaukiau, kodėl aš iškeičiu Apple produkciją į kitų firmų produkciją, kuo man nepatiko, kuo man blogai, ypač iš Apple forumo, kai pakomentuoju vieną ar kitą dalyką, kur paminiu kitą produktą, kuris man labiau patinka negu Apple, susilaukiu labai daug klausimų į privatus. Tai tikiuosi atsakiau jums, dėl ko aš išsirinkau laikrodį, dėl ko aš naudoju ne Apple mouse'ą ir kodėl pardaviau savo kitus Apple devices. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir susitiksim kitose videose. Ciao.